žiniasklaidos reakcija, kai su tuo antru žodžiu, kai pusė konservatorių frakcijos, kai per televizijas visas garsiai į eterį ir net Lietuvių kalbos komisijos, inspekcijos vadas, reiškia, rusiškai keikėsi, riaugėjo iš visų pusių, į tą antrą žodį minėjo, tai buvo viskas okei. O dabar rašo, kad Švenčionienė su rusišku necenzūriniu žodžiu atėjo į teismą. Reiškia, iš jų lūpų tas rusiškas necenzūrinis žodis yra baisiai gražus, o čia dabar jau jis patapo negražus. Ir kogi? Ir kogi? Žodis tai tas pats. Jau prasmė tokia pati. Jie tiesiog konkuruoja dėl jo, aš taip įsivaizduoju. Ir ten viską, nepasidalina. Nepasidalina rusiškų, supranti, slengo.